Lapkričio 19 dieną Prienų švietimo centre vyko kalėdinių papuošalų darymo popietė. Šioje popietėje Prienų rajono švietimo įstaigų pedagogai gamino įvairias kalėdinės dekoracijas. Vienos mokytojos klyjavo bei dekoravo kalėdinės žvaigždės, snaigės, kitos iš pluošto gamino mažas eglutes. Mokytojos džiaugiasi, kad šiomis puošmenomis galės ne tik pasipuošti savo namus, bet kartu įgytą patirtį perduoti ir savo mokiniams. Kadangi artėja Kalėdos, mes nusprendėm papuošti gražiai namus ir išmokti įvairių technologijų. Tai va, čia tos technologijos su karštais klys, darysim žvaigždės ir darysim eglutės iš plaušų. Kaip manot, kokią naudą duoda šis papuošalų darymas? O labai žinokit smagu, kaip pats susikuri papuošalus ir ten ypač ar vat kalėdinius, ar nešiojimus ir gali kažkam padovanoti ir kaip tiesiog labai geras jausmas, kad nereikia vaikščioti po parduotuvės, esi vienetinis gaminys ir labai originalu ir dar kai kitus vaikus išmokini, tai labai smagu. Bet šioje popietėje nematome nei vieno vaiko. Kaip manot, kodėl susirinko šią popietę vien tik suaugusios moterys? Kadangi čia yra tik pedagogijos visos, tai vat jos tiesiog gal, kadangi šventės artėja, gal tiesiog savo mokinius mokys, tokia pereinamumas bus toks testinumas. Kaip žinome, jūs ne vien tik mokote daryti visokius kalėdinius papuošalus, ko dar mokote kitus? Oi, labai yra daug įvairių technologijų, tai vat jau šių metų naujesnės tokios technologijos, tai prieš metus sukūriau tokią technologiją iš odos irgi vat naujoviškai, nes mes ją dekupuojam ir lakuojam tikrai labai, paskui iš lino vat nauja technologija labai populiari, nes mes su moterim važinėjom ir į mokės ir pristatom savo darbus. Tai šita va tokia įdomi ir dabar irgi kažkaip rinkom natūralius augalus ir iš epoksidinę dar vadarėm ir tokius papuošaliukus irgi jie dar nelabai tokiai matyti. Ar pravedate savo užsiėmimus vien tik Prienuose ir Birštone ar dar kur nors ir kitur? Taip, jau 11 metai dirbu Birštone, 5 metai dirbu su saugusio moterim, dvi grupės turiu Prienuose ir taip pat esu kviečiama per visą Lietuvą važiuoju tos seminarus. Tikrai dabar paskutinį seminarą vedžiau, tai čia buvo iš stiklo. Dar iš keramikos mes dirbam tiesiog visko nesuvardysti pagal nuotaiką, apsitarėm su moterim Jonavoje, Alytuje, Vilniuje buvau, merginų nesuvardysiu. Šios užsiėmimus, kuriuos rengėte, ar moterys įsitraukė plačiau ir daro vis pačios ir vis tobulėja labiau? Oi, tikrai tobulėja mes ir dabar jau, kad pasiruoš, pavyzdžiui, prieš kiekvienus užsiėmimus, vat kur dėstau dizainą, tai tikrai turiu daugiau laiko skirti, nes mes jau tikrai per tuos metus esam ištobulėję, kad ir grįžtam prie tos odos, kad ir grįžtam prie kitų temų, bet jau tikrai turiu daug pasiruošti pusdienį, skirti kartais kelias dienas, kol atrandi tą technologiją, nes žengiam tikrai stipriai į priekį. Kaip manot, ar ne per anksti dar ruoštis kalėdom ir įrengti visokius kalėdinius žaisliukus? Nu, aš manau, kad ne, nes tikrai, kol jeigu dar norėsi vaikus pamokyti ir tiesiog tų idėjų su laiku ateina tiesiog pasipuošti, man atrodo, kad ne per anksti. Paskui visą laiką pritrunka paskutinės dienos, kaip vėliau dar dovanas gerai jūs gaminti. O kaip gaminate dovanas, gal irgi kaip nors savaip? Tiesiog kaip kiekvieną žmogų pažįsti, kam dovanoju, vat, ir kitos moterys, tai jos tiesiog jau pačios pagamina, kad aš nežinau, turbūt mūsų ratė, tai visos pačios gaminam tas dovanas ir mažai ką laksom po parduotuvės ir labai džiaugiamės, kai pačios esam pagabinę ir galim padovanoti. Ir taip daug prisigaminom, bet paskui uždovanojom ir paskui žiūrim, kad jau nieko nie pats neturi, vėl žinau, reikia dirbti. Na, o kokie jūsų ateities planai? Dabar mes ruošiamės kalėdinę parodą, jau užsisakėme erdvės Birštono istorinio muziejų, tai čia bus viena salė su lino papuošalais. Lino kelias, tai bus senovinis linas, naujovinis, kaip mes mokam daryti, va tiesiog. Ir paskui kalėdinė, tai jau čia vaikų bus paroda. Nu, man labai patinka rankdarbiai ir aš pas mokytoją metodininkę jau esu ne vieną kartą buvusi ir Birštono meno mokykloj, ir čia Prienuose irgi, ir kada tik tai būna seminaras, va kažkas panašaus, papuošalų gamyba, arba va gali pamokose su vaikais panaudoti, tai visada stengiuosi čia sudalyvauti. Ką iš jos seminarų išmokote? Nu, nemažai, lėles gaminti. Ir tokias minkštas ir karkasinės, ir papuošalus iš stiklo, iš modelino,
Nu, įvairiausių dalykų iš tikrųjų. Kalėdoms, Velykoms, velti mokėmės irgi. O ar tą, ką išmokstate, perduodate ir kitiems? Tai būtinai su kolegiam pasidalinam, vaikus mokom, visada pasipuošiam mokyklą, kai reikia. Labai naudinga. O ar kiekvienais metais pati darote kalėdinius žaisliukus, ar perkate ir parduotuvėje? Kiekvienais metais stengiuosi pagaminti klasėje, papuošti eglę kokią nors. Nu visada ir iš popieriaus, iš kartono, iš makaronų, iš spagečių darėm praeitais metais. Nu tokia, kad būtų kuo įdomesnė. Dariau ir iš plaušų, bet ne tokia tenais. Tikrai kiekvienais metais kažką darom su vaikais. Iš kur semėtės tiek idėjų? Nu visur, žinokit, ieškau ir parodose labai mėgstu sudalyvauti ir ten kokiam Vilniui žiemos puokštį labai įdomu būna tų visokių ir iš internete kartais randi, tai kolegos parodo, tai nu iš visur semiesi tos, paskui pats sugalvoji dar ką nors, nu ir paskui gaunasi visai gražu. Na, o šiandien buvo galima gaminti ne tik iš plaušo, bet kaip matėme ir iš šieno, ir iš karštų klijų, kodėl nusprendėte naudoti būtent šią techniką? Nu, aš manau, kad čia mes visur sudalyvausim. Aš jau iš šieno esu gaminus tokių dalykų. Vat karštų klijų tai nebandžiau, bet manau, kad pabandysiu šiandien būtinai. Kaip manote, ar dar ne per anksti ruoštis kalėdom va tokiu metu? Nu, kad gal jau ir laikas iš tiesų, kol viską pasiruoši palengva, tai tikrai darbo to daug yra. Žinome, kad šiandien ne vien tik galima gaminti kažką iš šieno, bet yra ir kitokių priemonių. Kodėl būtent pasirinkote šitą priemonę? Dar aš buvau nebandžius šiaip jos. Žinau, kad galima daug ką padaryti iš šieno, bet nebuvau bandžius todėl. Ar visada kiekvienais metais savo namus puošiate savo darytais darbeliais? Ar perkate ir iš parduotuvės? Darau ir savo, ir perkuosi iš parduotuvės. Kokių dar savo darote? Turėjau darželyje puošiau, dariau stalui adventinį vainiką. Darželyje tai su vaikučiais dariau iš popierio dėlniukų, rišom ir kabinom ant durų, o ant stalo dėjom žvakes ir pynėm iš pušų vainiką ir ten puošim kankorėžiais ir žaisliukais. Ar šiandien ką išmoksite, perduosite ir kažkam kitam? Būtinai perduos. Kaip manot, ką tokios popietės duoda visiems? Praturtina žmogų. Daug sužinom naujo, ką galima, kad galima ne tik, nu, visas priemonės kažkur tai panaudoti galima.